Saulėtą dieną judrus nedidelis terjeras Džo itin mėgsta gainioti mažytį guminį kamuoliuką. Smagų žaidimą šuo tęsia neryje. Džo šeimininkė sako, žaidimas čia ne tik įdomesnis, bet ir gelbsti nuo kaitros. Iki šiol beveik visuose paplūdimiuose su šunimis būti draudžiama. Sveikatos apsaugos ministras pakeitė tvarką ir nurodė, kad savivaldybės gali pačios spręsti, į kuriuos paplūdimius leisti ateiti su gyvūnais. Sėdė. Nasite. Taip, gulė. Atsirandant kuo daugiau draugiškų vietų šunims, atsiranda tuo didesnė atsakomybė ir šunų šeimininkams. Nes juk nuo jų priklauso, ar toliau tos vietos ir bus draugiškos šunims. Reikėtų bendrauti tiek su šeimininku, tiek šeimininkui su vaikais ar su tėveliais ir atsiklausti, ar jie yra nieko prieš. Na, bet žinoma, šeimininkas turi užtikrinti, kad jo šuo nekels jokio pavojaus aplinkiniams. Todėl šeimininkai vesdamiesi šunis į paplūdimį, taip jau parodo, kad jie yra atsakingi šeimininkai ir jie užtikrina savo šuns elgesį, žino savo šuns elgesį ir užtikrina aplinkinių saugumą. Kinologijos draugijos narė dalyjasi patarimais, ką daryti, kad augintinis paplūdimyje netrikdytų nei pačių šeimininkų, nei aplinkinių poilsio. Norint vestis augintinį į paplūdimį ar kitas viešas vietas, reikėtų nepamiršti, žinoma, maišelio šuns, kaip jokavim, palikimui. Ne? Na, o taip pat yra labai svarbu šunį iškrauti fiziškai ir emociškai, kad jisai būtų atlikęs visus reikalus, išsilakstęs, kad jis būtų ramus. Neretai šunų šeimininkai nepaiso draudimų vesti augintinius į paplūdimius. Štai Vilniuje Žirmūnų paplūdimyje vidurdienį atvesti net du šunys. Nu, šį čia, man atrodo, neturėtų tai būti, nes žmonės guli ir, ta prasme, turėtų atskiras, aš manau, būti. Nes nemalonu, kad ateina su šuniu ir jisai bėgioja per daiktus ir panašiai. Šiaip šunį, nieko prieš, mėgstam šunys ir gyvūnus, bet tarkim, tokiam pležą, kur žmonės deginasi, būtų nefainai visai. Kalbinti poilsiautojai sako nepritariantys, kad kai kuriuose paplūdimiuose oficialiai būtų leista atsivesti augintinius. Aš tai prieš, todėl kad šiai maži vaikai yra, o šunys jie ir daro savo reikalus. Tai man nelabai tai patinka. Na, manau, turėtų būti atskiri gal pležai ar paplūdimiai, kur su augintiniais galima būtų ir kur su vaikais. Ta prasme, geriau jausčiausi, jeigu tai būtų atskiri paplūdimiai. Na, nežinau, kokius ten bakterijas gali gyvūną atnešti ir pergyvenu gal vaikų sveikatos. Gydytoja infektologė teigia, kad šunų paplūdimiuose nereikėtų baimintis. Iš tikrųjų, mes galėtume, pavyzdžiui, lietuviškus paplūdimius kaip ir reabilituoti. Nemanau, kad jie yra nusileidžia, sakykime, ir higieninę kultūrą, ir tą higieninę aplinką, nes jau medicininių požiūrių parazitų yra nepalanku smėlis. Nes parazito kiaušiniai, kurie gali būti smėlyje ir su pasišalinę su šuns išmatomis, jie jautrus ultravioletiniams spinduliams ir ten nėra žolės, tos drėgmės, kur, sakykime, šiltame ir drėgnoj aplinkoje jie subręsta. Gydytoja tvirtina, kad didesnė grėsmė užsikrėsti infekcinėmis ligomis tyko nepoilsiaujant paplūdimiuose, o atliekant žemės darbus kieme. Visos parazitozės yra aktualios iš tikrųjų vasarai ir šiltuoju metų laiku kiemuose, nes mes žemės darbus darom, nedaplaunam pirštines, viską yra žemėje, jie gali išbūti, bet paplūdimių mes tokios rizikos patirties neturime ir iš tikrųjų klinikinėje praktikoje mūsų tą patvirtina, nes galbūt daugiau pajūrio vanduo išplauna žmonių išmatų. Paplūdimiai, į kuriuos savivaldybės leis atsivesti gyvūnus, bus žymimi įspėjamaisiais ženklais. Gabrielė Petrauskaitė, Vilnius.